Klaipėdos uoste ypatingas krovinys. Prie krovos kompanijos Klasko krantinių neseniai buvo iškraunami didžiuliai įrengimai, skirti jėgainiai Jonavoje. Iš Švedijos į Klaipėdą atplukdyta 600 tonų krovinio. Iškrauti jėgainės turbiną ir generatorių pasitelkti sunkia svoriai kranai. Krantinės sutvirtintos specialiomis plokštėmis. Kroviniai buvo vežami Lenkijoje išnuomota 10 ašių platforma, naudotas itin galingas vilkikas. Tai buvo 400 tonažo bendro krovinio ir didžiausias buvo 90,2 tonų krovinys. Tai turbina ir generatorius 74 tonų. Tai problematiškas buvo turbina, nes sąstato ilgis gavosi 36 metrai ir 165 tonas. Tai buvo vietų, kur buvo sunku išsisukti. Tokių krovinių Klaipėdos uoste daugėja. Įgyvendinant Lietuvai svarbius energetinius pramoninius projektus pradėjus statyti naują atominę elektrinę, ateityje jų bus dar daugiau. Todėl specialistai suka galvas, kaip palengvinti negabaritinių krovinių vežimą. Lietuvos mokslininkai, logistikos specialistai, uosto atstovai kartu su švedais, lenkais, vokiečiais įgyvendina bendrą projektą. Jo tikslas sukurti negabaritinių krovinių vežimo koridorius, paprastinti įvairias procedūras. Pervežimams pasiruošti yra labai sudėtinga, todėl kad reikia paruošti ne vien tik tą infrastruktūrą. Infrastruktūra be abejo reikalinga, tai yra sustiprinti tiltus, kai kur platinti kelius, nuimti ženklus, nuimti stulpus ir panašiai. Bet tame tarpe ir labai didelės problemos yra dokumentų įforminime, tai yra leidimų gavime, visos tos procedūros reikalavo daug laiko, na ir tuo pačiu pakankamai daug kainuoja. Atvežti krovinį, parengti infrastruktūrą, sutvarkyti formalumus atsieina nemažai lėšų. Pavyzdžiui, prieš porą metų akciniai bendrovė Mažeikių nafta atsivežti reaktorius kainavo 2 brangiau, nei kainavo patys reaktoriai.